Vilniuje Europos aikštėje įvyko krepšinio šventė Muzikinis kamuolys. Bendras pirmojo Baltijos muzikinio kanalo ir Vilniaus miesto savivaldybės projektas skirtas artėjančiam Europos vyrų krepšinio čempionatui. Juo siekiama palaikyti mūsų krepšinio rinktinę kovoje dėl aukso medalių. Pasak Vilniaus mero Artūro Zuoko, kiekvienas lietuvis laukia šio čempionato ir kiekvienas nori į jį įnešti savo indėlį. O tokie renginiai kaip Muzikinis kamuolys pakelia visų nuotaiką, kuri padės mūsų krepšinio rinktiniai tapti čempionais. Čempionu gali tapti kiekvienas akcijos dalyvis ir tam nereikia būti profesionaliu sportininku. Taip pat čia galima tapti eterio žvaigžde, kadangi konkursų nugalėtojus pamatys žiūrovai 7 šalyse, nuo Estijos iki Vokietijos. Mes labai džiaugiamės galėdami suteikti savo žiūrovams, visiems vilniečiams ir miesto svečiams galimybę sudalyvauti didžiojoje krepšinio šventėje. Ir iš tikrųjų tai nereikia būti profesionalu, nereikia net mokėti mesti krepšį. Kiekvienas gali pabandyti ir miesto aikštėje penktadienį 12 valandą ateiti ir mesti į krepšį, laimėti labai gražius, labai įdomius Tado Gutausko prizus. Projektas Unikalu LT muzikiniam kamuoliui pristatęs prizus įspėja. Krepšinio atributikos kolekcija yra unikali. Krepšinio čempionatų istorijoje to dar nebuvo. O mūsų idėja buvo ne kažkokius svetimus paimti simbolius ir panaudoti tai liniai sukurtą, panaudoti lietuviškus, mūsų lietuviškus pagal mūsų, reiškia, tradicijas, paimti užgavinių kaukės, jas transformuoti šiek tiek sumoderninti, žinoma, spalvingesnės padaryti ir jas panaudoti kaip pagrindinį, reiškia, leitmotyvą visoje toj linijoje. Pati idėja yra, kad mes įbaugintumėm varžovą ir jį nugalėtumėm. Pirmąją akcijos dieną dėl įsteigtų prizų kilo įnirtinga kova, verta čempionato finalo. Seni ir jauni, vyrai ir moterys, sostinės gyventojai ir svečiai aktyviai dalyvavo konkursuose ir su malonumu stebėjo specialiai jiems paruoštą parodomąją programą. Artimiausius 4 penktadienius muzikinio kamuolio ieškokite pagrindinėse Vilniaus aikštėse. Kita kova dėl vertingų prizų ir galimybės tapti pirmojo Baltijos muzikinio kanalo žvaigžde įvyks jau rugpjūčio 26 dieną 12 valandą Odminių skvere. Daugiau informacijos apie akciją Muzikinis kamuolys galima rasti internete adresu vienasmusic.tv.